Arvydas Sabonis prieš Vladimirą Tkačenką, Sergejus Jovaiša prieš Sergejų Tarakanovą. Visa tai ne 20-ojo amžiaus 9-ajame dešimtmetyje, o 2012-ųjų spalio 28-ą dieną. Kauno Žalgirio arenoje legendų mūšis. Tokių legendų, kurių žaidžiančių jaunoji karta dar nėra mačiusi. Nepakartojamas reginys Žalgirio legendos, CSKA legendos. Šį sekmadienį 12:30 tiesiogiai per Sport1. Nepraleiskite to, ko daugiau galbūt niekada nepamatysite.